Šis intuityvaus pasirinkimo testas padės šiek tiek giliau pažvelgti į savo vidinį pasaulį. 4 paveikslėlių užduotis, iš kurių intuityviai reikės pasirinkti vieną. Kiekvienas paveikslėlis simbolizuoja tam tikrą vidinę būseną, kuri atspindi dabartinį gyvenimo etapą. Tokiu būdu gali labiau atsiskleisti vidiniai norai ir troškimai. Taip pat galim gauti savo naujų įžvalgų ir svarbių suvokimų. Kai pasirinkimas yra intuityvus, o nesąmoningas, nelogiškas, tokiu būdu tos mūsų dalys, kurios kartais būna nuslopintos ir kurios pasilieka šešėlyje, turi galimybę būti išgirstos ir pamatytos. Netgi galim gauti įžvalgas arba suvokimus apie kažkokius savo įsitikinimus, pasąmoninius blokus ir baimes, kurios trukdo judėti pirmyn. Renkantis jokių analizavimų, jokių racionalių paaiškinimų nereikia. Tiesiog leisk sau pajust. Paanalizuoti galėsi vėliau. Tad trumpam užsimerk, lėtai ir giliai įkvėpk, iškvėpk ir atsipalaiduok. Na, o dabar atsimerk ir negalvojant, neanalizuojant, iš pajautimo pasirink paveikslėlį, kuris labiausiai traukia. Jei pasirinkai saldumynus, tavo siela šiuo metu trokšta džiaugsmo, malonumo ir gyvenimiško saldumo. Šis pasirinkimas rodo poreikį arba ieškojimą paprastų džiaugsmų ir mažų akimirkų, kurios praturtintų kasdienybę. Tai gali būti ženklas, kad šiuo metu tau reikia daugiau lengvumo ir galbūt šiek tiek atokvėpio nuo gyvenimo rutinos ar sunkumų. Šis simbolis kalba apie tą patirtą vaikystės džiaugsmą ir gyvenimo paprastumą, kai mėgavomės tuo, ką tiesiog tuo metu turėjom. Todėl šis pasirinkimas tarsi skatina prisiminti, kad gyvenimas gali būti malonus net ir be didelių dalykų ar pastangų. Ką reikėtų daryti? Tai tiesiog leisti savo mėgautis dabartimi, dabarties akimirką, kuo įmanoma daugiau ir kuo įmanoma labiau. Ir atrasti kuo daugiau grožio smulkmenose, paprastuose dalykuose ir užleisti daugiau vietos vaikiškam spontaniškumui. Jei pasirinkai teisingai, greitu metu, kai patvirtinimą pamatysi auksinę monetą. Monetą gali pamatyti tiek ir kažkur internete, tiek ir kur nors realybėje. Tai bus ženklas, kuris patvirtins tavo intuiciją ir parodys, kad tavo pasirinkimas buvo teisingas. Tai yra sinchronas. Todėl stebėk savo aplinką ir būk atviras ženklams, bet per daug nesikoncentruok ir mintimis neįsikibk į tai. Tegul įvykių seka dėliojasi natūraliai. Įsikibimas į tai, kad jau praėjo 5 valandos ir dar negavau patvirtinimo, dar auksinės monetos nemačiau, yra kontrolė. Tai yra užlaikymas energijos, o energijai reikia leisti tekėti laisvai. Debesys iš esmės simbolizuoja laisvę, svajones ir polinkį į kūrybiškumą. Todėl, jei pasirinkai šį paveikslėlį, tai rodo, kad šiuo metu gali turėti gilių apmąstymų arba gali ieškoti savo gyvenimo krypties ar net prasmės. Galbūt esi žmogus, kuris mėgsta svajoti, įsivaizduoti naujas galimybes ir keliauti mintimis į neatrastus horizontus. Šis pasirinkimas gali rodyti, kad šiuo laikotarpiu tau yra svarbu leisti savo pailsėti nuo žemiškų buitinių ir rutinos reikalų ir pasinerti į savo vidinį pasaulį, bei leisti savo pasvajoti. Per šį simbolį pasąmonė tau primena, kad gyvenimas yra nepastovus ir nuolat kintantis. Tad kartais verta tiesiog leisti savo pasiduoti tėkmei, pasitikėti gyvenimu, jo procesu ir nebijoti nežinomybės. Pasikliauk savo intuiciją, drąsiai pasinerk į savo vidinį pasaulį ir pabandyk iš naujo pažvelgti į savo gyvenimą. Galbūt atrasi ką nors naujo, kas įkvėps ir motyvuos. Jei pasirinkai teisingai, greitu metu, kai patvirtinimą pamatysi raktą. Raktą gali pamatyti tiek ir kažkur internete, tiek ir kur nors realybėje.
Tai bus ženklas, kuris patvirtins tavo intuiciją ir parodys, kad tavo pasirinkimas buvo teisingas. Tai yra sinchronas. Todėl stebėk savo aplinką ir būk atviras ženklams, bet per daug nesikoncentruok ir mintimis neįsikibk į tai. Tegul įvykių seka dėliojasi natūraliai. Įsikibimas į tai, kad jau praėjo 5 valandos ir dar negavau patvirtinimo, dar raktų nemačiau, yra kontrolė. Tai yra užlaikymas energijos, o energijai reikia leisti tekėti laisvai. Lankas atspindi pasąmoninį norą judėti, augti ir energingai įsitraukti į gyvenimą. Jei pasirinkai šį simbolį, gali būti, kad šiuo metu ieškai veiklos, kuris suteiktų džiaugsmo ir įkvėpimo, arba jautiesi pasiruošęs naujai veiklai, naujam keliui, naujoms patirtims. Lankas simbolizuoja lankstumą, žaismą, žaidimą ir judėjimą. Tai yra tavo pasąmonės kvietimas šokti šį gyvenimo šokį, kuris gali būti ir aistringas, ir grakštus, ir laisvas, ir žaismingas. Nebijok išbandyti naujų dalykų, kurie skatina judėjimą tiek fiziškai, tiek emocinių lygmenių. Leisk savo laisvai šokti per gyvenimą. Išlaisvink savo energiją ir atrask daugiau džiaugsmo kokiose nors veiklose, kurios ne tik praskaidrins, bet ir praturtins kasdienybę. Jei pasirinkai teisingai, greitu metu, kai patvirtinimą pamatysi žalią balioną. Žalią balioną gali pamatyti tiek ir kažkur internete, tiek ir kur nors realybėje. Tai bus ženklas, kuris patvirtins tavo intuiciją ir parodys, kad tavo pasirinkimas buvo teisingas. Tai yra sinchronas. Todėl stebėk savo aplinką ir būk atviras ženklams, bet per daug nesikoncentruok ir mintimis neįsikibk į tai. Tegul įvykių seka dėliojasi natūraliai. Įsikibimas į tai, kad jau praėjo 5 valandos ir dar negavau patvirtinimo, dar žalio baliono nemačiau, yra kontrolė. Tai yra užlaikymas energijos, o energijai reikia leisti tekėti laisvai. Kriauklės simbolizuoja ryšį su savo vidiniu pasauliu, norą susikurti ramybės erdvę ir susitelkt į gilesnę savęs pažinimo kelionę. Kriauklės taip pat simbolizuoja apsaugą ir ramybę, todėl šis pasirinkimas gali reikšti, kad šiuo metu tau yra svarbu ar net būtina atitrūkti nuo išorinio triukšmo ir atrasti vidinę pusiausvyrą. Gali būti, kad išgyveni laikotarpį, kai reikia labiau pasirūpinti savimi, sustiprinti savo vidinį pasaulį ir atsitraukti nuo stresą keliančių situacijų ar žmonių. Tavo pasąmonė rodo, kad esi pasirengęs gilintis į save, atverti savo naujus dvasinius horizontus ir sustiprinti savo vidinę ašį. Tai yra priminimas, kad išorinė harmonija pirmiausiai prasideda viduje. Kuo labiau suartėsi, susilygiuosi su savo siela, tuo aiškiau matysi, ko iš tikrųjų giliai savyje trokšti, link kur turi judėti ir kaip susikurti harmoningą gyvenimą. Jei pasirinkai teisingai, greitu metu, kai patvirtinimą pamatysi mėlyną gėlę. Mėlynos spalvos gėlę gali pamatyti tiek ir kažkur internete, tiek ir kur nors realybėje. Tai bus ženklas, kuris patvirtins tavo intuiciją ir parodys, kad tavo pasirinkimas buvo teisingas. Tai yra sinchronas, todėl stebėk savo aplinką ir būk atviras ženklams, bet per daug nesikoncentruok ir mintimis neįsikibk į tai. Tegul įvykių seka dėliojasi natūraliai. Įsikibimas į tai, kad jau praėjo 5 valandos ir dar negavau patvirtinimo, dar tos mėlynos spalvos gėlės nemačiau, yra kontrolė. Tai yra užlaikymas energijos, o energijai reikia leisti tekėti laisvai.